Įtariamieji yra nekalti, kol teismas neįrodė jų kaltės. Kai kurie laidos epizodai gali būti nepriimtini vaikams, bei jautresnės psichikos žiūrovam. Šiandien laidoje grėsmingas pranešimas į... Stok, dabar. Tu buvai pabėgęs man... Ką šneki? Taip, tu buvai pabėgęs nuo manęs. Aš tada turėjau gaudyti. Atsuk į nugarą. Ador, ką tu šneki? Kaip? Jogur, aš nebėgu, nu tipėtkit nuo mane. Žertva! Padėk, Dali! Tu nefilmuok, tu padėk mane filmavęs! Oi! Stoji. Arba dar kartą gausi. Gausi, gaidai! Haha! Surakinu per prievartą, blet. Tai, va. Nu gerai. Tu dar iš banano įdžiūgai. Tada teks į ligoninę važiuot. Paimk iš parankės per prievartą. Jeigu nesuprantu, gražiai bus blogai. Labuka zuikė, kaip sekasi. Taigi šitam buvo prieškomumas atkinčias. Jo, Už paaiškumų prie namų, neaiškiai vietoj, kur signalizacija suveikė, supratom. Ja, jisai jau antrą kartą į šitą chatą varą, jisai atidarinėjo visas chatas, o po to bėgo. Gerai, supratimas, nuvažiuosim į nuovadą ir dabar viską įsiaiškinsim, tai jos. Jau piktas asmo jau antrą kartą mėgino pabėgti. Nefilmuokit manęs, ką jūs čia darot? Seni, padėk! Padėk, seni, mane gauda pareigūnai, žiūrėk filmai. Pasink už parankės per Nahui tu mane padėjai, blemba. Gaidytų, kur tu mane padėjai. Kas čia bentanas? Nešaudyk! Aš pasiduodu, ne viskas, Jeigu bėga, nebebėgsiu. toliau šaudai. Ne, aš viskas nebebėgu, aš einu dabar. Veik ugnį. Ne, aš nebebėgu. Nice. Oh God, please, no! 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 Aš tau uždėsiu, kurioje čia vietoje? Esu ant subinės. Ant subinės matau, Atidarysiu matau užrakinti, gerai kada tada tuoj. Oi, bus didelė merginė čia pas tavęs. Kaip maža. Paleiskit mane. Mane prievartauja. Užšvieso man. Ačiū. Gerai. Ei, Buvo gautas iškvietimas, kad yra prašymas namas 906 netoli Senuko rajono. Kai nuvykome į įvykio vietą, kol nieko neradėm, viskas atrodė švaru, gražu, bet tai, kai nuėjęs pasitikrinti į vidų namo, mano kolega nieko nematė vidų namo, bet apžiūrėjęs apylinkės buvo rastas pilietis, kitaip kai mano kolega jį pavadino Zuikiu. Zuikis pirmą bendradarbiavo su mumis, klausė mūsų nurodymų. Viskas buvo kaip ir tvarkoj. Tada, kai jau pradėjom rakinti, pradėjo priešintis, tai mėgino bėgti nuo mūsų, tai porą kartų buvo suduota jam su bananu ir su tazeriu, kad sutramdyti jaunolį. Jaunolis tada buvo sutramdytas, jis vadintas į automobilį, atvežėm jį prie nuovados. Tada kažkaip tai sugebėjo jisai kamerose pas mus prasprūsti pro grotas, reikėjo vėl gaudyti. Nenorėjo sustoti, nepakluso policijos pareigūnų nurodymam. Idėja, ponas Ariškis panaudojo guminės kulkos ant piliečio, jisai sukrito, nuvažiavę į ligoninę. Medikas padėjo jam atsistoti vėl ant kojyčių ir nespėjus jo pagriebti už rankų, pradėjo bėgti nuo mūsų ir taipogi dar kiti civilių, kurie buvo ligoninė, tai mums visą laiką trukdė. O paskui sako, kodėl jūs mums pareigūnų nepadeda, kai jie patys nepadeda mums. Tai dabar ant to asmens bus supildytas pareiškomumas,